tokie susitikimai. Mes visada patenkinti. Tai susitikimas, ar jie tokie ar kitokie, mes tikrai bendravame atvirai su visais žmonėmis problemomis. Bet galbūt galima tas pačias problemas išspręsti tarpusavyje, ta prasme, ministerija su PSPC, nebūtinai traukiant su valdybe ir panašiai. Profsąjungos. Nu, profsąjungos negaliu atsakyti, bet žinau, kad pirminis centras ir savivaldybė yra jos teigėja. Aš manau, kad labai gerai, kad dalyvauja šitos dalykus ir savivaldybės atstovai, pačių semerdai, kuris kuruoja tą sritį, ir savivaldybės gydytojas. Nu, kad kuo platesnis ratas, tai yra mažiau klausimų lieka ir tuo aiškiai viskas pasidaro. Ir turbūt galima parašyti, kad po naujų metų niekas žmonėm, eiliniam žmonėm, nepasikeis, gaunant greitosios medicinos pagalbos paslaugas. Manau, kad taip. Ačiū. Operatyvu. Ne tai, kad bijau, bet galiu pasakyti tiesiai šviesiai, kad operatyvumas, pagrindinis greitosios medicinos pagalbos, reiškia paslaugos, kaip čia pasakyti, kokybės rodiklis nukentės. Nes tumbrelių pagalba, reiškia, tas distancinis valdymas, jūs norit, nenorit, jis ir pratęs iškvietimo laiką, reiškia, brigada išvyks žymiai vėliau, negu jis išvykstama dabar. Tai yra techniniai dalykai, jie yra tie techniniai dalykai tikrai nesutvarkyti dar Lietuvoje. Ir bus tikrai bendrų, reiškia, to nuotolinio nesusišnekėjimo. Ir greitoji tikrai vėluos ypatingai iš skubius kvietimus. Tai vienas momentas. Antras momentas man daug kelia, reiškia, abejonių, kodėl Ukmergės valdžia, Ukmergės savivaldybė skuba taip lengvai, reiškia, atiduoti ir pertvarkyti šitą dispečerinę tarnybą. Kaip matote, mėginau klausti, reiškia, kas dar tą mėginą daryti. Kol kas labai greit yra nutylėta ir baigtas posėdis. Reiškia, daugelis savivaldybių neskuba šito dalyko daryti ir nelenda, kaip pasakyti, pliki į dilgėlės. Todėl aš nemanau, kad tai reikėtų skubėti. Ir reikėtų apgalvoti, to labiau, kad greitosios pagalbos paslaugų teikėjas, kaip aš išgirdau aiškiai ir iš jūsų darbuotojų, Lietuvoje nėra vien tik tai Vilnius. Yra ir kitų, ta prasme, privačių greitosios pagalbos stočių, kurie yra finansuojami iš valstybės lėšų, iš PSDF. Ir pilnai gali konkuruoti su šita įstaiga. Todėl, kodėl yra nežiūrima, reiškia, nepasirenkama ir kitos alternatyvos, neišklausoma, kodėl kitos pusės, gal ten yra žymiai geriau. Ir išsaugojant būtent šitą dispečerinę tarnybą, kaip gerbiamas Rocas pasakė Vilniaus, reiškia, greitosios pagalbos ir gydytojas, jis tai matė, kaip gali likti tą dispečerinę tarnybą. Tada kur problema, mes kalbam, kad atiduot, o Ukmergė, reiškia, pačias brigadas tai pasilieka. Va, tik tai nekalba apie dispečerinės tarnybos atidavimą, bet ar saliktai jau nenorinti. Jūs, jeigu norit, turėkit. Tik tai pinigus susiau Vilnius. Taip, tai galima padaryti. Todėl daug yra niansų. Labai didelis, reiškia, akmenukas stambus yra į ministerijos pusę, nes vis dėlto daugelis teisės aktų, pagal kurios buvo yra daromas tas, reiškia, ta pertvarka, ir remiamas į greitosios medicinos pagalbos koncepciją, jinai toli gražu netaip vykdoma. Tai reiškia, tie visi teisės aktai, kurių vietoje nusižengia ir tos nėra tų plonybių neišsaugota. Kaip aš sakiau, reiškia, išsaugoti dispečerių etatus, ten buvo liktai tas įsipareigota. Kad reiškia, kūrėmos centrinės GMP stotis, o stotis gali kurti, vat, kaip ir čia vat, pasakė, reiškia, padalinius, ir tada išlieka dispečerių darbo vietos. Todėl reikėtų labai pagalvoti. Aš manau, kad savivaldybė Ukmergės nėra pilnai įsigilinusi į esamą situaciją ir ko gero nepilnai paskaičiavusi, kas laukia. O laukia, reiškia, paslaugos, kokybės,
pablogėjimas mano atveju, mano reiškia galva ir pilnai nukentės tai pacientai, aišku, galimas ir mirties atvejai. Tai turės, dabar neturi gal didelio skausmo savivaldybė, bet ateityje, aš manau, to skausmo tikrai turės. Logiškai sugarsyti, ką ir taip, bet kas iš to, ar jūs norėtumėt toj situacijoje papult, kad va, pas mane nespėjo, nesužinojo tiksliai adreso, buvo netiksliai, gal truko pusę minutės, aš būčiau likęs gyvas. Tikrai nenorėtumėt papult į tą skaičių. Arba jūsų artimieji, todėl tai tikrai yra didelė problema, yra nepakankamai išsiaiškinta. Aš manau, kad tai yra skubama šitą dalyką daryti. O to labiau, kad nemanau, ir kaip jūs gal ir patys supratote, kad Vilniaus greitoji nėra dar pilnai pasiruošusi perimti šitą paslaugą. Va, sakyčiau dar, kad būtų monitoriai, kada kaip ir yra į užsienį, tą planuojama Lietuvoje padaryti, reiškia, yra monitoriai, bet tvinksi, kur yra pacientas. Jis paskambino ar fiksuoto telefono, ar mobiliuoju, tu žinai, jis po krūmų ar ne krūmų, tave atveda, mašina atveda tiesiai pas pacientą. Šitos dar programos nėra, tai yra derinama, tai turi būti vidaus reikalų su vidaus reikalų ministerija suderinta ir taip toliau. Čia dar yra diskusijų klausimai, todėl dėl ko taip yra skubama, būtų protingas klausimas, tai dėl ko taip skubama nuo sausio pirmos. O todėl, kad ministerija yra įsipareigojusi kažką tai daryti. Bet ta kokybė, reiškia, jinai tikrai nieko dar yra nepagrįsta. Dar yra neparuoštas visas aparatas, technikiniai dalykai ir tikrai tai yra per anksti. Ir mes ardom Lietuvoje tai, kas dabar funkcionuoja. Reiškia, mes tikrai greitųjų pagalbų operatyvumą GMP paslaugų teikėjai tikrai užtikrina. Jį tikrai užtikrina. Tai kam mes kažką tai darom, kur aiškiai, kad jisai pablogės, mes darom pertvarką. Kaip visada reforma. Kaip ir taip. Vėl, vatina dalykas, tai visi mes pykstame, darome, bet iš tiesų šitą reformą blogina. Esamoj dabar techniniai situacijai šitą reformą iš tiesų blogina paslaugą. Gerai, ačiū.